vadinti patirties rinktinių, tai antrasis vis daugiau jaunimo. Čia perdavimas ir dar kartą. Perdavimas kol kas Vipo ekipai kiša koja, jie gana netikslus, o čia pirmasis įvartis. Pagaliau turbo transferiai muša įvartį ir tai yra gana logiškai puikus Andriaus Paulinio operacijos. Daug klaidų, daug perdavimų Aivaras. Tokio vantų visiškai turbūt pulti nėra. Prasmės, smūgis, galingas. Karoliu čia negali. Tadas Markevičius, geras prasiveržimas, smūgis ir Tadas. Iš aikštelės ribų. Aišku, Sienelė, Asinis Buinickis prabėga, bandės ir bandės lygina rezultatą. Tiesioginiu smūgiu į apatinį vartų kampą Žilvinas Banys. Paulinis, perdavimas, pavojinga situacija ir Karolis Širba. Įmušti. Čia, virs vartų. O, ir ką aš sakiau, Mantas Adomėnas. Užliuliavo. Užliuliavo Vipo žaidėjai. Mažiau nei minutė vilties ir dar kartą skrėjo kamuolys. Ta viltis dėja miršta. Mušamas įvartis. Čia žiūrim epizodo pakartojimą. Levanauskas didelis vartus. Pagailė varžovų, na ir vėlgi, sveikinu Mažeikių VIP ekipą su patekimu į pusfinalį.